Oho, koks aukštas zinyriukų nebijai? Važiuosi? Ar rankytės reikia? Nu, atsisėsk. Bijai? Ar duot rankytę? Eik su rankytė. Einam. Ne, nenori mažutė. Aukštai tau labai. Oi. Šešė bėga toli. Čia šoka, net įsirgdamas. Noga bamba. Ui, kaip sukasi, mergytė. Ui. Tiesi, mažutė. Patinka pačiai suskis. Aha, laikykis. Jau kiot. Smėlė palė. Smėlė, taip. Dana. Dana jau viskas. Gerai, tuoj. Anuka gali, anuka to pasako nuka. Po to eisim, eisim į lauką, taip. Kas ten, važiuoja kažkas? Pavavau. Šuniuką pamatėjai. Užpakaliukai. Patinka miška tau? Kokio tu saunolytė, pati važiuoji, didelė mergaitė. Nu, palauk. Važiuok, važiuok, aš tau padėsiu. Žiūri, mašinitė, kad ne. Taip. Bėga mašina, bėga mašina, bėga mašina. Palauk, va ten, kur keliukas. Ant keliuko. Matai, kur kelias? Bėga mašina, bėga mašina. Va. O čia. Nu, važiuok dabar. Pati važiuok. Nu, važiuok. Į priekį važiuok. Pastumt. Ai, pati pastumt. Gerai. Mm-hmm.
Гидельку. Вот тебе моя гиделька, дорогая. Ой, опять здесь. Смелюкас, можете лабы соуса. Бандяля. Бандяля. Šaunuolė moki bandelę padaryti. Bandelė. Tu pasi mano ligoniukas. Kas? Nemoka? Kodėl? Didelės lelės, taip. Ar kšiukas mano. Tinka supti? Bum. Kas važiuoja? Ui, ui, ui. Bum. Grožis, dinyra. Liulia. O, kokie šokiai. Kas čia šoka? Kas čia šoka? Žiūrėk, kaip lelės šoka. Taip? Žiūrėk, kaip lelės šoka. Negaliu. Negaliu. Krema va. Kas čia tiramisu krema valgo? Sakyk, oi, tas gyvenimas. Skanu. Šaukštas didelis. Skaniu. Čia poras kažkuris, kai tėvė trys. Nu, šis dienyrai gerai. Miška, kremas. Jo. Žaizn lapa. Jogos kuriasi. Neiriukai, pasirodykit. Aš čia guli. Liuli, liuli, darai.
Pavargai. Nu, apie dvi gulim. Gulim apie dvi. Pamaipa. Apsiklojai? Gerai. Apsiklok. Mėgam viskas. Liūlė. Kas? Nu, mėgam viskas. Ne? Kas? Kuti darai? Na, kaip... Kas? Plaukai. Plaukai lenda? Nu, kaip plaukai. Pagalvė, netinka tau. Netinka, plaukai. Netinka, ne. Va, užtenka šitas mažytės. Pagalvė. O, padėk. O, dabar aukštai galvytė bus taip. Nu, va, šit, taip, šitą patinka aukščiau. Va, šaunu. Apsikloji. Nu, mėg. O kur darė bum? Kas? Bum, bum. Per televizorį tikriausiai. Ne, ką? Ką? Ne! Sup, oi, kai ši mano ledus valgo vaikas. Bum! O kiek laimės. Gruožas. Bum. Obadiuka. Obadiuka. Autobusiukas. Sėdite. Dar. Dar? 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 Dalia. Dasha. Mama Dalia. Mhm. Mama irgi ledus valgo, taip? Dar? Dar? Dar. Bum. Ledų. Nukrivo mama. Nukrivo ledai. Mama nukrivo. Buvo šuniukui ledai. Kiši kiškučiui valgį duoda. Kopūsta, tai? Ну да, все нормально. О, папа, папа, папа. Dainelė ir dainelė. O, kokie šokiai. Ir dainelė, ir dainelė. O dainelė, dainelė. O dainelė, dainelė.